Gerą dieną, draugai. Seniai nesimatėm. Tai iš tokio niūraus apniukusio miesto persikelsim kitur. 9 valandos skrydžio, tai dabar esu Pietų Korėjai, Seule. Dar kiek čia liko? Dar 9 valandas ir tai būsim galutiniam taške. Tai ką, galutinis tikslas pasiektas. Tai parodysiu, kur aš čia esu. Dabar esu Kutos regione. Čia nesimenu, pliažas tas paplūdimys, kaip vadinasi. Tai va, jau spėjau pasurfint, o dabar tikslas važinėti po salą visą. Tokio kaip ir planų neturiu, tai kiekvieną vakarą stengsiuos kažkur tai kitur nakvot. Ir va taip stengsiuos kokias 7, 9 arba 10 dienų keliaut po Balį, o po to kitas planas nuskrist arba nuplaukti iki Lombok salos. Ten mažiau, sako, turistų. Tai žiūrėsim, kaip čia seksis. Tai ką, dabar jau, kaip ir sakiau, pasimaudžiau, pasurfinau, sunkiai sekės ir dabar varysim toliau į kitą spotą. Dabar kažkoks tai akmeninis paplūdimys, kažkas tai tokio vadinasi, bet labai čia sunku su internetu, nors ir vietinį internetą su nusipirkęs, bet labai sunku sugaudyti ryšį, tai nežinau, kaip čia seksis išvažiuoti. Mėginsim kažkur tai gaudyti ryšį. Realiai atvykau prieš geras 2 dienas. Tai nieko pradžiai nefilmavau, nes labai daug buvo lietaus, tai tik įsitraukdavau kamerą, tai taip ir pildavo lietus. Tai realiai pirma diena, kai normaliai šviečia saulė. Pasistačiau kamerą, kaip pasistačiau, į kuprinį įsikišau, tai bandysim dabar išvažiuoti. Čia realiai savadarbiškai taip pasidariau, tai jeigu labai kartysis, tai atsiprašau. Nelabai buvo galimybių rasti kokio nors stovo būtent šitam motociklui. Pasiėmiau kažkokią Yamaha 125 berods čia kubų. M-Maxas kažkaip taip vadinasi. Tikiuosi, be mane girdėsit, mikrofoną šalia prisikabinau. Tai turėtų kažkas tai girdėtis. Jeigu nesigirdės, tai kaip nors. Tai va, dabar važiuoju link šventyklos. Uluvatų. Realiai važiuoti bendrai 13 km, o pagal laiką tai 40 minučių. Čia jo atrodo čia keli kilometrai, bet keli kilometrai čia gali būti, kad valandą reikės važiuoti. Čia va taip kaip telefoną esu padėjęs, nežinau, ar matosi, va čia. Va taip, tai sako pavojinga, nes gali pavogti. O kai va taip šonu pravažiuoja, tai sako gali nufirinti. Tai reikia labai saugotis. O tai belia kaip va patinka tokie keliukai. Tai galvočiau, jeigu su Kintaunu važiuočiau, tai biški būtų per galingas, o kai va su motoroleriu, tai pats tas. Nei sankabos nereikia minkit nieko. Tai kaifas. Šiaip buvo keista priprast iš karto, kaip prie kairės pusės eismo važiuoti. Bet čia realiai pripratau per, nežinau, per minutę gal iš karto įkirti. O kas man keista, jis neįprasta, nes pirmą dieną atiko ant motociklo, tai jie kai lenkia ar šiaip važiuoja iš po posūkio, tai signalą naudoja garsinę. Reiškia, perspėja, kad atvažiuoja. O čia tie vinguriai viskai, tokia pasaka. Čia jeigu važiuot su Kintaunu, tai net būtų per galinga, sakyčiau. Net neįsibėgėtum, tai čia niekur. Na tai gerai, va, 80 pakainiai. Sakyčiau, kokį 120 tikrai galima būtų išspausti, bet su šliopkiam ir be apsaugų tai biški baisu. Kas keistimų tie žiedai, blemo, neįpratęs aš prie jų. Iš kairės pusės važinėti. Bet kai gražu, čakės.
savo kualinius, kuriavo kaifas. Šiaip labai šitą drąsiai važiuoju, bet nieko. Insurance turiu. O kas keista, kad vietiniai naudoja kaip posūkį, tai pakrypsėjimo. Aš kažkaip įpratęs posūkį parodyti, bet jie vis tiek kažkaip nelabai žiūri, matau. Nu ką, prieš 15 minučių buvo iki tikslo 10 minučių, dabar tas pats 10 minučių. Realiai nenuspėsi. Tai ką, parvažiavau, aprengė va tokio skarelę, kad nebūtų kojos nuogos. O tiek, kurie su ilgom kelnėm, tai nereikia. Bilietas kainavo 5 eurus, realiai 100 000 jų vietinių. Nu, tai 5 eurus. Beje, jeigu norėsit, kad rašyčiau kainas, kur kiek kas kainavo, tai galit rašyti. Tada galėsiu papasakot, kiek čia kas kainuoja. Va, jau šiltnis laukia, kad čia nufirint. Ir kai jis kažkas tai pavogė, jis tada prašo išpirkos. Kai grožis. 70 metrų aukštė pastatyta. Ir primeskit kokios eilės žmonių. Net nežinau, kur jie čia laukia. Eiktų savo. Tai čia kiekvieną dieną, kaip suprantu, vyksta Ketsak šokiai, kur vietiniai daro to šokį. Tai ten tie visi žmonės ir laukia, kad nusipirkti bilietą. Tai eiktų ten laukti realiai. Daugiau nei valandą, tai tikrai nelauksiu, nestovėsiu. Va čia ir viskas vyksta. Šiaip, kiek esu matęs per Instagramą, tai visai įdomiai tas šokis atrodo. Bet tiek laukti tai tikrai neapsimoka. Nesau kaip įspūdingai atrodo. Po to ten eisim į tą pusę. Galim bus apeit ratu. Vietiniai. Kai skardis. O iš įsikybęs į medį. Kam, šiaip baisus tas skardis. Šiaip nemėgėjęs aukščio, bet dėl kadro, kad tik nepadarysiu. Ai, beje, va, mano visa manta ir mano visa moto apranga, kaip atrodo. Ten bent jau gerai, kad šalmą davė, nes daug turistų varinėja, ir vietinių, tai be šalmo, nežinau, biški baisu. Nors tas šalmas irgi ne kažką, bet vis geriau nei nieko. Realiai ant keisą radau, ant žemės, tai tikėtina tos, nežinau, ar matosi, bežionės buvo pavogusios telefoną, tai telefoną atidavė, o keisą pasiėmė savo ir po to išmetė. Jis matos, kad biški valgytas buvo. Va, ble, baisu, kad neužpultų nieko su kamera, kad daužysiu. Nes šiaip jos agresyviai. Wow. Ulialia. Pornhubas. Ble, patenkintas bėga dar, arba nepatenkintas. Karadžiai, kad manęs šiandien neužpultų, pavarys mane. Šiaip Ubudė yra Monkey Forest, vadinasi. Tai ten žiauriai daug tų beždžionių. Bet man tai kažkaip jos labai jau agresyvios. Nes nesuprasi, kas gali jiem šauti į galvą. Svarbiausia, akis nežiūrėt. Gerai, kad aš su akiniais. O savo skaniai valgo. Čia va šiaip kažkoks tai šokis vyksta. Šiaip parodomasis gal. Šiaip gražus jo drabužiai. Pasipuošimai tie visi. Realiai vakar, kai buvo daug lietaus, tai net nieko nefilmavau. Šiandien, tai kai saulės labai daug, tai net jau, kaip sakom, biški per karštą. Dėjau į kažkur tai. Visi tiesiog fotkinasi. Gerai, kad aš vienas. Tai nereikia nieko fotkinti. Ai. Įdomu, kaip ten papult. Reikės dabar grįžti. Nu, įspūdingai iš tikrųjų. Va, pradėjo yra keletą daryti. Nes prieš 5 metus berods jo nebuvo. Jeigu tai pasimaudė, tai čia uždaužytų negyvai. Tai jau taip bendrai apibendrinus apie šitą šventyklą, tai realiai pagrindinė pastatyta 70 metrų aukštyje ant skardžių. O ten, kur žmonės visi laukia, tai ten vadinasi tas tradicinis ugnies šokis.
kur vietiniai daro. Ir jie tai pasitinka saulėlydį. Tai tikėtina kiekvieną vakarą ir vyksta. Ten labai populiarus tas šokis. Na, aš kaip suprantu, jau šventykla dan. Labai jau sunku iš tikrųjų, kaip karšta ir kuprinė 12 kg. Tai yra ką veikti su ją vaikščioti. Tai dabar planas. Ai ne, čia dar, tai parodysiu kai ką. Tai va kokia graži statula. Čia yra Mozės statula. Ir kas įdomiai, va šitas šiknius, aš kai stovėjau, aš jo šiaip nemačiau, tai jis ant kuprinius užšoka man. Aš čia beždžionę daugiau prifotkinsiu, prifilmuosiu, nei kažkokių tai dalykų. Gal, kaip jums čia linksma faina, aš irgi dabar įsimaudyčiau kartu su jais. A ne? Geras gyvenimas. Čia gal man koks prosenelis. Įspūdingai čia viskas atrodo. Nu va, mano Kintaunas artimiausias 10 dienų. Tai visai neblogas. Čia vadinasi N Maxas kažkas tai to. Va, galima atpažinti iš karto, kur mano šis smėlis. Tai ką, parvykom. Nu, vaizdas jau puikus. Teko susimokėti 1 eurą, nu realiai 90 centų. Oho. Būtų čia žiema, su sniego, tai čia, manau, neįmanoma būtų užkilt. Įdomu, jeigu atsisakytų stabdžiai. Tai nežinau, geriausias šių variantas būtų va čia į sieną tiekštis. White Rock. Indijos vandenynas labai gražus. Ir labai šiltas. Turbūt reikės ir vėl įsimaudyti. Disko kiek vyksta. Vakarėlių. Kiek žinau, ten tas baseinas yra didelis, ten tūsnis. Oho, eik tu savo. Kreipsiu kamerą. Žiūrėk, kitai atrodo. Čia toliau pjauna tos akmenys. Eina savo. Nu, įspūdingas grožis. Praeitą kartą aš norėjau atvažiuoti prieš 5 metus, bet taip ir nepapuolėm čia. Dabar va, pavyko. Įdomu, kaip jie juos pjauna. Matos, kaip su karjerė. Tai yra mechaniniai tokie dalykėliai. Nežinau, kaip vadinasi, freza gal. Na, įspūdingai atrodo čia. Kaip ir visos kitos vietos. Gražiausia tai man va šitas klifas. Kai statumo. Gaila, kad per kamerą nesimato, bet reikia kaip 5 metrų 40 tikrai ir ten vilos stovi, tai aš primetu, kiek jinai kainuoja. Žmonės maudosi. Ten va vakarėliai vyksta. Kas keista pas tos vietinius, tai jie specialiai vadina tave bos, kad gal viršesnis jaustumėsi. Ir tada logiškai siūlo savo paslaugas. Ir kai mane dabar vadina bos, aš sakau, you fired. Tai pasijuokė ir viskas. Ir tai nieko nesako dažniausiai. O čia irgi parčiai vyksta. Čia irgi parčiai statula kažkokia tai. Ko netūsintis, kai tokie gražūs vaizdai, vandenynas. Į Europą. Vietiniai nori nusifotkint su manim. Sarang What is mean? Money? Money. Čia reiškia money. Thank you. Kažkaip nejaukiai pasijutau. Prieinu, sako, foto. Aš galvojau, kad man juos nufotkinus. Sakau, gerai, sakau, duok. Tipo, telefoną rašėmiu jo iš mergaitės tą telefoną. Ta tokia, ne, sako, kartu tipo stokis. What the fuck? Tai gal žino šitas, kad YouTube filmuoja ir mano followeriai kokie. Nu, ja, keisti. Nu, jiems čia realiai baltaodis ir viskas. Ir to ir užtenka, kad pasifotkint. O kokie čupakabra žaidžia savo. Ir tas mielas. Čia pudelis, ne pudelis, nesuprasi. Pasiprašiau, kad duotų paglostyt. Tai pudelis. Labai įdomus šuniukas. Ir vardu Kukis. Fainiai.
Aš tai realiai, kai matau kokį gyvūną, tai visą laiką nesvarbu, laukinis, nelaukinis, stengiuosi paglostyti. Nu, tik, kad beždžionių bijau, nes vieną kartą bandė kast, beveik įkandu, tai nuo to karto nebesinori man jų glostyti. Ten tai vila, nu, įspūdingai atrodo. Bet realiai čia viskas įspūdingai. Čia mano visas video ir bus įspūdingai. Ir tarzankė. Kas įdomiausiai, jeigu per anksti paleisi, tai realiai galbūt ir paskutinis bus šuolis. Va čia krabų kiek. Tokie labai baikštus. Va, kokioj gražioj vieteliai pavalgysiu. Palmės, ką tik saulėlydis buvo gražus. Dabar va skaniai ryžių pavalgysiu. Ir planas dabar, realiai jau pusė 7, ne jau 7. Tai planas dabar ieškotis viešbučio, išvažiuoti iš šito bičio, nes čia absoliučiai jokio ryšio negaudo. Tai pakelsiu į kalną ir ieškosiu kažkur tai viešbučio. Tai va, tai galvoju realiai, kad šiandien aplankysiu minimum kokias 4 vietas, 5, bet pavyko realiai tik 2. Tai vis tiek valandą ten, a ne, 3 vietas pavyko. Tai va, tai dabar vas pavalgysiu ir tada šausim ieškoti viešbučio. Gražus tie saulėlydžiai. Čia partis normalus vyksta. Nu, dabar čia bus kamštukas, tai neblogas. Realiai jau važiuoju, kiek aš čia, 15 minučių, tai negaliu vis dar išvažiuoti. Šiaip su motu tai žiauriai patogu. Ai, ten reguliuoja eismą. Visai gerai. Pypsi nesuprasi, kam čia pypsi. Čia reikia ant greičio varyti. Galima numušti. Na, čia. Ai, tu savo koks vėjas. Gerai, kad šalmą buvau įsisegęs, tai būtų nuskridęs šalmas, užsilygė kartu ir susprandų. Bliamba. Pavyko iš kamščio pabėgti, dabar atvažiuoju į kitą. Dabar reikės sustoti kur nors pasižiūrėti kokią kitą lokaciją, kur pernakvot galima būtų. Nu va, atvariau į viešbutuką. Čia realiai yra po vieną kambarį. Tai kainuoja gal, jau dabar sumet po 15-17 eurų. O pasiėmiau su kitais žmonėm, kad gyvent. Tai va, mano lova ir realiai kiek čia? 4 eurai už naktį. Tai kad minusas, kad nėra baseino. Tai ką aš jau su jumis atsisveikinsiu, eisiu montuoti video, žiūrėsiu rytojaus planą. Tai realiai dabar atvažiuoju čia arti labai vieno checkpointo, tai visai bus arti rytoj vyko važiuoti ryte. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjot ir pasimatysim kitą dieną. Iki.